Na, o paskutinis kūrinys šį vakarą, tai Andrius Maslekovas Brush Throws. Savo kūrinį pavadinau Brush Throws, pantraštė Incomplete. Lietuviškai galbūt reikėtų versti kaip potepiai, tušas, potepius. Mano kūryboje tai jau trečias kūrinys, kuriame atspirties taškų tampa japonų kaligrafijos principas nupiešti figūrą, netgi teptuko nuo popierio. Būtent taip ir stengiuosi kurti savo kūrinio kultūrinius elementus. Šių elementų plėtoti įkvėpia fiziniai kaligrafijos proceso aspektai, nuo stambių staigių šokį primenančių potepų, naudojant už save didesnį teptuką, iki smulkių mikroidėsių, išgrininančių kiekvieną smulkiausią detalę. Šį kūrinį įsivaizduoju kaip galerijoje kabančią kaligrafiją, kurios apačiai užrašyta technika – tušas, popierius. All right.